Sveiki visi, štai ir vėl aš, Senbot arba kitaip, MC broliai, štai vat. Ir čia, kaip matote, yra mūsų Piston House, praeitas video. Mechanizmai fulli, nu tokia lengvi nėra, bet ir nėra tokia sunki. Vat paprasčiausiai, va, čia tokių, va, repeaterių visokių, torčių aišku, čia. Pistonų. Na, čia va. Va, čia pavyzdžiui, kad ir šviesa va. Paprasčiausiai pistonus, tik pistonų reiktų. Visą šitą čia paprasčiausiai nusileidžiam. Bet va, čia va. Sakiau, taip pat kaip yra apačioje. O čia išgyvenimai, čia irgi taip pat lengva. Čia va, šitų pridedame į apačią iškasį duobę. Ir paprasčiausiai va. Prisidedame to. Tai va, dabar išeikime į lauką ir parodysiu, ko mums reiktų. Redstone torčių, glowstone, galime sakyti, 4, vandens kibirą, nu čia kaip čia, aš jį pyliau čia, bet reiktų, jeigu statytumėt kaip mano, reiktų va šitų repeaterių, reiktų lyverio, reiktų dar lentelių, reiktų lovos, jeigu norite, galima pasirinkti ir kitą visai medieną, bet aš dariau už tokių, tai būtent tokių, redstone, sticky pistons, ir va šitų va, krosnies, chesto ir work table. Kaip ir viskas, tai reiktų tiek, o daugiau nežinau, štai dar, mano draugas negalėjo dar žinote, yra mano draugas Bolė Lutua. Jis, na kaip, mes su jom dabar ieškome gero serverio. Na kaip, arba kursime patys ir jame. Na kaip, žaisime, darysime, statysime gerus video ar kažką panašaus. Tai vat, norintis dar su mumis daryti video ar panašiai, paprasčiausiai bus kitame video grinai Minecraft broliai, ten MC broliai, ten skype ir galėsite prie mūsų prisijungti paprasčiausiai įeidami į skype ar paprasčiausiai rašydami į komentarus ko, kas, kaip, kodėl panašiai. Tai vat, dar rašykite komentarus, ko norėtumėt kitam kartui. Ir čia buvo MC broliai Piston House instrukcija. Paprasčiausiai Senbot.